Taigi, mes visi žinome, kad mes negalime dalinti iš nulio. O žinome kodėl? Kodėl taip tiesiog, kodėl negalima? Kodėl jeigu tu padalini iš nulio, tai tau iš karto išbraukia ir tau iš karto dvejetas. Ir klausiu, kodėl negalima ir sako tiesiog negalima. Tai gerai. O pažiūrėkim kodėl. Kodėl. Tai gerai. Pirmiausiai, gal supraskim, ką reiškia išvis ta dalyba. Kad suprasti, kodėl negalim dalinti iš nulio, gal supraskim, ką reiškia dalinti. Tai sakykim, 12 padalinus iš 4. Padalinam. Į ką reiškia padalinti? Viens būdas paaiškinti dalybą yra kartojama atimtis. Kaip daugyba yra kartojama sudėtis, pavyzdžiui, 3 kart 4, tai 3 sudedi 4 kartus, tai jeigu tu atimsi 12 3 kartus, tau liks 0. Žodžiu, tu klausi klausimą, kiek man kartų reikia atimti šitą skaičių iš šito skaičiaus, kad man nieko nebeliktų, kad man liktų 0. Ir šiuo atveju čia yra 3 kartai. Gerai, ir tada pažiūrim, kaip čia bus tam 0. 12 padalinus iš 0. Lygu kas? Tai gerai, 12. Ir atimam šitą skaičių, tai šiuo atveju šitą skaičių atimam. Atimam 0. Ir kas mums lieka? Mums dar 12. Tai atimam dar kartą 0. Ir mums dar vis 12. Ir atimam 0. Ir atimam 0. Ir taip amžinai. Mes atrodo niekada neprieisim. Gal variantas būtų pasakyti, kad gal begalybė? Kažką padalini iš 0. Ir begalybė? Gerai. Nekreipim dėmesio, ką čia reiškia ta dalybė. Tiesiog bandykim tada prieiti kuo arčiau 0. Ir tada gal matysim, koks rezultatas gaunasi. Tai gerai. 12 padalinus iš 0,1. Net nežiūrim, ką čia reiškia, tiesiog statom į skaičiuotuvą. 12 padalinus iš 0,1. Ir ką gaunam? Gaunam 120. Tai gerai, parašom 120. Tada biškį arčiau 0 prieinam. 0,01. Ir ką gaunam? 1200. Tai matyt, čia pas mus tas skaičius, jis didėja. Kas čia 1200? Tai šitas skaičius, jis, kol artėja 0, kaip artėja iki 0, tai šitas skaičius jisai didėja. Gerai. Tai reiškia, gal irgi 12 padalini iš 0, tai gal bus vis tiek begalybė. Bet su klaustuku dar vis. Gerai. Ir kaip tik, ir šičia galvodami taip gavom begalybę. Kaip ir, ta prasme, begalę kartų turi atimti 0, kad gautum 0. Ir šičia gaunam irgi, irgi begalybę kaip ir, nes didėja amžinai. Tai kuo arčiau bus 0, tuo arčiau bus begalybės. Gerai. Sakykim, kad begalybė, bet didžiausia problema mums kelia toksai dalykas, kaip neigiami skaičiai. 12 padalinus iš minus 0,1. Tu įsivaizduoji, kiek čia bus 12 padalinus iš minus 0,1. Ir bus minus 120.
minus 120. Tai gerai. 12 padalinam. Tada iš dar didesnio skaičiaus. 0,01. Ir čia dar arčiau 0. 0,01 ir minus 1200. Minus 1200. Tai jis dabar, šitas skaičius, jisai didėja į neigiamą pusę. Kai su teigiamais čia darėm, tai jis didėjo į teigiamą pusę, o dabar jisai, kaip, ar sakyti, didėja ar mažėja, jis tiesiog tampa labiau neigiamas. Tai jeigu šitaip žiūrėtume, tai kai mes prieisim 0, 12 padalinus iš 0, bus minus begalybė. Bet tai kaip čia vienu metu gali būti ir begalybė, ir minus begalybė? Nelogiška, ne? Tai va dėl šitos priežasties mes negalim sakyti, kas yra dalyba iš 0, nes abudu yra, atrodo, ir vienu metu ir begalybė, ir minus begalybė. Gerai. O jeigu mes nekreipsim dėmesio į visą šitą, jeigu mes čia nepaisysim, kad čia neapibrėžta, o jeigu mes tiesiog leisim, kad dalyba iš 0 yra, sakysim, kad dalyba iš 0 yra leidžiama, tai aš galiu tada sakyti šitaip. 3 kart 0 yra lygu 4 kart 0. A ne? Teisingai, nes 3 kart 0 yra 0, 4 kart 0 yra irgi 0. Bet jeigu aš abi pusės padalinsiu iš 0, tai kas? Čia 3 kart 0 padalinus iš 0 lygu 4 kart 0 padalinus iš 0. Tai abudu šitie kaip ir turėtų išsiprastinti, ne? Jeigu mes leidžiame dalybą iš 0, tai kart 0 padalinus iš 0, abudu išsiprastina abiejose pusėse. Ir ką turim? 3 lygu 4. Tai jeigu mes leidžiame dalybą iš 0, tai mes galime įrodyti, kad 3 lygu 4. Ir aš galiu čia įstatyti bet kokius du skaičius. Tai gaunasi, jeigu mes daliname iš 0, tai bet koks skaičius yra lygus bet kokiam kitam skaičiui ir visi skaičiai praranda prasmę. Ir jau matematika jau nebenaudinga yra 1 lygu 2, 0 lygu 1. Nesvarbu, kokius tu čia du skaičius parašysi, viskas yra teisinga, jeigu tu leidi dalybą iš 0. Todėl, dėl šito, kai tu dalini iš 0, tai viskas tau nubraukia, sako, tu vienetą, gal dvejetą tu gauni, viskas, viso gero.